Pilnu varikį. Čia darbai. Sakė, svarbiausia. Bet. Kaip vyrukai? Pasakė. Labai gerai. Gerai? Liuks? Puikiai. Gerai viskas? Puikiai. Ar daugiau ratų reikėjo? Gal užteko šiam kartui. Kaip? Netokia trasa čia. Kaip? Kaip įspūdžiai? Gerai. Tu nevalyk užsiplaukai. Nu kaip? Na, pirmas važiavimas, pirmas išbandžiau klaidyti. Negalvojau, kad čia taip žiauriai. Bet smagiai. Nu kaip, chebra? Gerai. Užteka laiko, dar biškį reikėjo. Užteka. Užteka. Normaliai? Užteko? Ir pradedam apdovanojimą nuo keturračių klasė iki 750. Ir jūsų plovimai šitiem vyrukam, kurie keturračių klasėje užėmė tuos pirmosios vietos. Tam kitko, jeigu žiūrėsime rezultatus, tai tie galingesnieji nuvažiavo kažkodėl pat mažiau metų. Bet blokėm reikia ne mažiau, kaip klasėje virš 750 kubikų. Šitiem vyrukam sporto matosi, kad čia toli gražu. Ne iki 750, o virš 750, kaip priklauso. Ačiū šaunuoliai.